Aš manau, kad ne tiek sovietizmas uždėjo mums tą homofobiją, kiek visų pirma katalikų bažnyčia. Aš irgi, pavyzdžiui, nesitrauksiu nuo savo pozicijos, tu man daryk, ką nori. Mūsų organizacija yra įsteigus net fondą iš gražulio pinigų. Ačiū, gražuliu. Tėvai tampa po psichiatrinės ligoninės. Tai jeigu jūs žudėtės, kodėl, ta prasme, nu tai kaip jūs tokie laimingi? Kas jam svarbiau, ar girto kaimyno nuomonė, ar jam svarbiau ryšys su savo vaikais? Lietuvoje socialinių mokslų kolegija lyderė tarp privačių aukštųjų mokyklų. Kasmet augantis studentų skaičius ir populiarios studijų programos. Prisijunk prie SMK Vilniuje, Kaune, Klaipėdoje. Nustebink savo svajones, būk daugiau. Sveiki visi, tai dar vienas Mes ne kitokie epizodas ir aš esu šios laidos vedėjas Aurimas Cibulskas ir šiandieną su manimi paliesime LGBT temą su LGBT dukters tėveliu, tai Vygaudu Jukneliu, tai sveiki Vygaudai, bei LGBT atstovu Jonu Valaičiu. Sveiki, Jonai. Sveiki. Tai kaip diena, nes aš žinau, kad patys neklaipėdiečiai čia atvykimas į Klaipėdą. Kaip tas kelias? Man tai tiesus buvo aukštinti. Saulėta tokia diena, kelionė lengva. Tai Klaipėda, pažįstamas miestas, smagu grįžti. Supratau. Tai aš ir norėčiau tavęs paklausti, kas galbūt nežino, kas yra tas LGBT ir gal galėtų papasakoti, nes savo kanale pasakai. Mhm. Taip, yra YouTube kanalas, taip pat yra Jarmo puslapis. Tai ten yra apžvelgiamos LGBT teisių naujienų visokie aspektai. Tai LGBT yra iš esmės akronimas, kuriuo yra apibūdinami neheteroseksualų žmonės. Ir kiekviena ta raidukė, jinai reiškia kažkokią tai tapatybę. Na, pavyzdžiui, L tai yra lesbietės, G gay, B biseksualus žmonės, T transseksualus, Q su šita raida. Tai yra taip, kad yra žmonių, kurie nepriskiria savęs minėtoms toms raidėms, tai jie į save žvelgia plačiau. Ir taip pat yra ir kitų tapatybių, tai norint parodyti, kad mes gerbiam visas tapatybės ir žmonės gali būti tokie, kokie jaučiasi esantis, tai dar pridedam pliusą. Kai tu parašai vis kažką naujo, kaip visuomenės raida pasikeitė? Pats Jarmo turinys yra labiau skirtas pačiai LGBT bendruomeniai, kad jis žinotų, kas vyksta, nes žmonės, jie, na, kaip pasakyti, negyvena vien tik tuo, jog yra štai tokios tapatybės, tai nėra profesija. Na, taip. Tai yra tiesiog, aš esu žmogus, tai kad būtų vienoj koncentruotoj vietoj, tiesiog susidedu tą informaciją. Reakcijų būna įvairių. Vienas iš pažymitų yra tas, kad LGBT žmonės yra labai vieningai priimantis informaciją ir dažniausiai, kai yra kalbama jų vardu, tai yra sakoma, na, taip galvoja visa bendruomenė. Tai toli gražu, bendruomenė nėra vienalytė ir nuomonės išsiskiria pačiais įvairiausiais klausimais. Yra netgi stebimos pačioj bendruomeniai homofobijos apraiškos natūralu, nes mes gyvenam tokioj visuomeniai, kartais perimam jos nuostatas, tai to portalo misija viena iš jų ir yra, na, tas nuostatas, tokias prastas, bjaurias keisti ir tarp LGBT žmonių, o to pačiu ir plačiai visuomenę supažindinti su klausimais, jeigu visuomenės nariai nori tuo domėtis, tai reakcijų pačių įvairių esu sulaukęs ir padėkų, esu sulaukęs ir prakeiksmų, ten mane yra prakeikę, tai nežinau, kol kas dar nesuveikia prakeiksmas. Tai supratau. Ar tuo metu, kai tu kai supratai, ar buvo kažkas informacijos, nes aš tikiu, kad žmonės įsigasta ir jam galbūt atsiranda kažkokių baimių, kaip sureaguos, kas nors apdarkščios tokio. Aš tai kažkaip supratau lygiai taip pat, kaip ir visi kiti žmonės supranta savo tapatybę, ten, sakykime,
kaip supranta žmonės, kad yra heteroseksualus. Taip, taip. Tai aš lygiai taip pat supratau, kad esu homoseksualus, bet nu, kadangi, kaip ir minėjau, jo, iš tiesų ta tokia aplinka yra homofobiška ir pats esu patyręs šeimoje šiokių tokių homofobiškų, tokių, na, lyg ir pasakymų, lyg, nu, bet, vat, jie tik prie vaikų nelenda, nu, aš toleruoju, bet jie zaukoja čia į tus paradus eina ir panašiai. Tai iš tiesų atsirado instinktus toksai noras slėpti, susidengti, meluoti, netgi ir tylėti apie tai. Tik tais tiek, kad tas tylėjimas labai gniuždė. Nu, kaip tu gali na, tiesiog slėpti vieną svarbiausių savo tapatybės dalių? Atrodo, kad tai gali būti nesvarbu, bet na, pamėgintų kas nors iš heteroseksualaus žmogaus atimti jo tapatybę. Tai natūralu, kad na, jis gal pajaustų, ką tai reiškia ir aš to tikrai nelinkiu, bet tiesiog ateitų tas suvokimas, tai kodėl tai yra svarbu tą tapatybę išreikšti. Tai aplankė bjaurus tokie jausmai, gėdos jausmas, kurį laiką netgi galvojau, nu čia nenormalu. Pradėjau googlinti apie tai, kad čia nuodėmė, kad nu, gerai, kad va, čia Dievo išbandymas, bet jeigu tu nieko nedarysi, tai tu nieko nebus. Nu, tai nu, aš tikiu, kad internete yra visko ir gali rasti visko. Ir, kaip sakyti, jeigu, kaip ir sako, jeigu įsivedus į Google tam tikrus momentus, tai atrodo, kad nu, viskas blogai arba dar šis tokio. Įdomiausia tai, kad apie homoseksualumą kaip tokį dalyką dažniausiai rašo tai visokios propatrijos, visos visuomenės institutai, Širinskienė parašo. Tai žmonės, jauni žmonės, ieškodami informacijos, jeigu netyčia aptinka tus šaltinius, gali būti maloniai suklaidinti. Pasidaryti savo žalos iš tiesų. Taip ir kiek, kad greuna ten šiandien. Paminėjai šeimą, reagavimą šeimoje. Vygaudai, iš jums tada turiu klausimėlį. Kaip jūs reagavot, kai sužinojot, kad tiesiog duktė pasakė, kad yra homoseksuali? Kaip buvo priėmimas, atmetimas? Kokia buvo emocija? Aš problemų neturėjau visiškai. Kada man duktė pasakė, čia prieš beveik 20 metų tas įvyko. Šio amžiaus pradžiai, pirmais metais. Bet problemų daugiau gal turėjo jos mama. Aš tuo metu jau buvau išsiskyręs nesenai su pirmąja žmona. Turėjo visa giminė. Mes iš Jonavos ten kilę. Jie pasiliko Jonavoje, aš išvažiavau gyventi į Vilnių. Mes turėjom pirmoje šeimoje dvi merginas. Tai vyresnė su manim išvažiavo, jaunesnė liko su žmona. Aišku, kažkada atėjo laikas pasakyti ir mamai. Tai ten problemų buvo visoji giminiai. Ir iki šiol jos dar tęsiasi ten močiutė, dar kažką. Jos mama turėjo, užaugo didelį šeimoje, palygin keturių vaikų šeimoje, tai tenais netgi iš jos brolių ir seserų nevisi priėmai iki šiol vadinasi. Negali su tuo susitaikyti, ar dėl akių tik tai susitaiko, ar panašiai, ir ten tos temos neliečia. Vat, kažkaip, bet kad iki galo susitaikė, tai tikrai nėra. Bet jinai daugiau gal laikosi, vat, prie manęs daugiau laikosi, dabar jau iš viso augusi, tai savo gyvenimą gyvena. Tai vat, aš neturėjau tikrai problemų ir net nežinau, kodėl. Nesupratau, kodėl, bet man čia kažkaip labai natūraliai viskas. Nu, tokie, nu, dar gal tiesa, jei buvo 16 metų, ten 17, tokie mintį ir jei garsiai pasakiau, nu, visi žmonės ieško savęs, kažkokį identitetą, jūs jauni, jo, ir buvo ta mada tokia užėjusi, tuo metu aš atsimenu, jo, buvo nesenai tas klubas Vilniuje atsidarė, Soho, vat tie laikai buvo, tokie man tikrai jautėsi tą Vilniuje dvasia, tokia vat, biški mada, vat, gal dar grįžė, jola, kad ir buvo su vaikinu draugavusi, žodžiu, pažiūrėsim, sakau, už kelių metų, už poros trijų, bet paskui žiūriu, bet jau nėra, ką žiūrėtų. Minėjot, kad dukra labiau kliovėsi jumis. Ar jautėsi iš pačios jos, kad galbūt pasakymas jos jums ir atsiverimas
jai pačiai pasidarė lengviau ir jai pačiai palengvėjo. Nes jinai turi ką atsiremti. Be abejo. Ja, nes būtų jai labai sunku turbūt, jeigu ten, tarkim, aš būčiau sureagavęs taip, kaip jos mama sureagavo, jai reikėjo ten keletos metų, tarkim, kol su tuo susitaikė. Ir jeigu dar tėvas taip sureaguotų, tai jai iš vis būtų dalykę kaboti kažkur tai, kažkokioj tai erdvėje. Nežinau, kokioj net, nu, be nieko. Ir vis tik tai 17-18 metų dar vaikas, žmogus, dar vaikas, dar pats brendimas, kažkoks išėjimas į gyvenimą reikalingas, daug dalykų labai, daug pasikeitimų. Tai va, būtų blogai turbūt, jo. Jums paminėjo tokį kažkokį net ir melavimą, tą tokį momentą. Ar buvo tas toks momentas galbūt iš jos, kad, nu, aš tau pasakiau, bet, na, ten, buvo geras, ten daugiau niekam nesakyk. Ne, aš atvirkščiai, bet jinai manęs nestabdė. Tai, tarkim, dirbau tuo metu teatre, menininkai aplinkui, tenais šita tema buvo gana atvira. Daug menininkų yra gėjai, tenais ir neslėpė, ir niekas tenais, ir ten tolerancijos lygis tikrai didesnis negu vidutiniškai pas mūsų visuomeniai. Ir kada jau taip sužinojau, tai sakau, gerai, sakau, iš pokalbio sakau, aš pasakysiu savo kolegoms, sakytą, jinai taip, nu, nestabdė manęs, va, sakau, nes jie žinojo, visai, kad pas mane darbą ateidavo, sakau, va, pasirodo lesbietė, tetė, nes jinai irgi turbūt jautė, kad toje aplinkoje bus sutoleruota, jo suprasta, ir jai pačiai to reikėjo, žinoma. Aš to neslėpiau, visiškai neslėpiau ir atvirai visais apie tai kalbėjau. O Jonai, jeigu galima tavęs paklausti, gal šiek tiek asmeniškas klausimas, kaip tau pačiam buvo tas toks pasisakymas artimiesiems? Nėra recepto, kaip tą padaryti. Bet aš tikiu, kad klausia, ar nėra tokio galbūt bendruomeniai klausimo, kad, nu, vat... Yra klausimas, kaip pasakyti tevams, ir žmonės, nu, jų patirtis yra labai įvairios. Aš kai kalbinu, būdamas, na, žurnalisto to roliai, tai kaip jūs atsiskleidėt klausimus, o pašneko, nu, labai įvairios patirtis. Viena geriausia, atsimenu, patirčių, kurią žmogus, ar tai išgirdau iš kažkur, ar tai man papasakojo prie interviu, buvo Kalėdos, žodžiu, ir žmogus atsivežė dovaną. Nu, ir ta dovana buvo tokia. Jisai padėjo tą dovaną, žodžiu, supakuotą gražiai, taip po eglutę. Ir čia Kalėdų rytas, visi plėšo tos dovanas ir atplėšė tą, būtent jo atvežtą dovaną. O ten yra knyga Mūsų dukteris ir sūnus, kurią išleido LGBT teisių organizacija, Tolerantiško jaunimo asociacija, apie tai, kaip priimti savo neheteroseksualius vaikus. Tai va, ir sako, va, čia mano dovana jums. Tai tokia labai įdomi man pasirodė istorija. Na, o mano pačio tai istorija, tai tokia, nu, brendau iš tiesų. Ir kadangi gyvenau tokioj aplinkoj, kur taip pašnibždom, link ir niekas apie tai nekalba, galvau, kaip čia sureaguos. Tai pirmas žmogus, kuriam pasakiau, buvo mama. Žinokit, nu, neiškrenta tokie dalykai iš atminties. Sėdim virtuviai ir virtuviai. Virtuviai paprasčiausiai. Virtuviai yra geriausias. Jinai ten, ar tai kažką tai darė, ar tai irgi geria kavą, žodžiu. Nu ir aš taip jau galvoju, nu, kas bus tas, sakau jai, mama, tu gal prisėsk. Ir aš iš pradžių pats va, tose ieškojimuose buvau dar iki galo, nebuvau tikras, sakau jai, aš manau, aš biseksualus. Žiūri, jinai. Kiek metų būtų? Kaip? Kiek metų buvo tuo? Man buvo tuo metu. Man atrodo, 18 metų. Ir jinai taip labai ramiai sureagavo. Tai gerai, sako. Dabar esmė, tu vis tiek mano sūnus.
aš tą vakarą labiau buvau, nu, nežinau, tikriausiai ir spaudimas buvo sukilęs ir prastai jaučiausi ir visoks koks išeikvojo. Vien tas sakinys mane ant tiek išeikvojo, o mano mama tiesiog priėmė tą žinią ir gyveno toliau su tuo. Ir gal iš jos buvo tik tais toks, kad tai kaip čia dabar bus su aplinka, kad tau tik niekas neatsitiktų, nes jinai žinojo, kokia vis tik yra prasta situacija aplinkui, juolab, kad aš į Jarmą ir pats rašau apie tos užpuolimus ir apie tėvų reakcijas, kaip kartais jie sureaguoja net smurtiškai. Tai jinai irgi tą žinojo, kad tokia atmosfera vyksta ir jinai tiesiog sako, tu pasisaugok. Tai va, bet ėjo laikas, aš kažkaip vis pradėjau atsivirinėti artimiausiams draugams. Giminiai ten išėjo nelabai gražiai. Tiesiog kažkaip pasklido, na žinot, būna, pasklinda kalbos. Lietuva. Aš dėja irgi, o jeigu žiūrėt problemą, tai man didžiausiai ir buvo ta aplinkos problema, kada aš suvokiau iš karto, kad čia bus homofobijos problema, ne mūsų santyka, dar kažko, bet būtent šita problema bus ir jinai kažkaip labai mano duktė visada tyliai gyveno, tai ramiai tyliai, niekur nesikišo, čia prasidėjo tie pirmi vadinas tie vaikščiojimai, paradai. Aš nuo pirmo stikio ją visur tempiau pats, jo, atsimenu, norėjau daryti į tą pirmą, kur ten už gardo buvo, sakau, einam į vidų, sakau, galiu suorganizuoti, aš taip žinojau žmonių ten, tai ten kalno stovėjom, žiūrėjom, paskui jau normaliai per šitą, jau Gedimino prospektą, ir jis buvo su drauge gyvenus gal 3-4 metus. Jau nemažas laiko tarpas. O ta draugė iš viso ten buvo, nu, ten tragiška istorija, būdų tėvai prieš, tėvas iš viso, ne mano duktė, nu, bet tokiam lygiai motina dar liktų ir būtų jos pusėj, bet tėvas ten tą motiną už girklės paėmęs laiko, va, toks gyvenimas jau. Žodžiu, jinai, va tokia buvo mergina, užsidarius tenai, stilesnė už bet ką. Ir mano duktė nelabai ten afišavosi kažkur, aš jas tempiau. Sakau, varom į paradą. Tai jos ėjo šalygas ir aš ėjau su tą kompaniją visą per Gedimino prospektą. Kažkur tik tai galėjau Gedimino prospektą, jos įsiliejo į šitą, šiaip taip jo. Tai čia ten buvo gana, nu, toks demokratiškas tas paradas, nu, toks iš tikrųjų labai smagus, labai linksmas, labai ten buvo viskas gerai. Trečias, man atrodo, čia buvo. Kaip žiūrėjo draugai, ar atkrito, ar kaip tik pasidarė dar stipresnį? Vieni atkrito, kiti pasidarė stipresnį, aš pasakysiu, ir aš to labai džiaugiuosi, nes nu, tie draugai, kurie nesugebėjo manęs priimti, kaip žmogaus, nu, anokie čia draugai, Jėzus, tu Marija, vaikis tas draugo netekau. Taigi nuo mažų dienų augo, mes buvom kaip neišskiriami. Va, bam, sužinojo ir ate. Išsigando, elementariai išsigando, ne dėl to, kad jam ten, aš manau tiesiog, kad vat jam taip nuoširdžiai, bet nu, tiesiog vat išsigando. Tu jau studijavai, ar dar mokys mokyklą? Mokiausi. Ar buvo galbūt kažkokia, nežinau, vat kaip pats, kaip pletka sklinda, kalbos sklinda, mokytojai irgi pas mumis Lietuvoj irgi nepiešė. Aš pamenu, vieną atvejį buvo, bet ten tai dar buvo toli iki mano atsiskleidimo. Nu, taip irgi gerai vat įsirėžė tas toks, vat man išsigandau netgi. Buvo kūno kultūros pamoka, žodžiu, nu ir čia jinai baigėsi ir aš persirengęs laukiu. Nu ir ten buvo gal kokia, nežinau, ar tai 9 klasė ir kažkaip užėjo tą kalbą, o Jėzų. Tai ten, ta prasme, ten buvo tokia homofobija, kad maždaug kažkas tai kažką pajokavo apie kažką, nu ir kažkaip ta kalba išėjo jau apie mane. Žodžiu, ir aš taip tik žiūriu ir galvoju, kas dabar bus. Ir aš taip atsimenu tik tai, kad aš nepamenu, kas ką tiksliai sakė, kaip ten buvo, bet aš pamenu tą savo emociją įsijungę labai stipri gynybą. Bet
iš vienos pusės buvo ta homofobiška linija, iš kitos buvo pusės ta tolerantiška linija. Tai kol ir jie ten vienas su kitu pradėjo rietis ir aš taip išslinkau. Baigėsi pamoka ir aš išbėgau tekinas realiai. Bet šiaip aš labai atsirinkau žmonės, su kuriais norėčiau apie tai kalbėti, o šiaip dabar aš tai nieko neslėpiu. Aš labai greitai pradėjau nuo nieko neslėpti, klausiu, atsakau, tai nebūdavo taip, kad aš ten neigdavau. Aišku, atsisklydimas vyksta nuolat, jeigu jau klausiu, reikia pasakyti, ar ne, tai gal reikalauju, jeigu, bet aš neslėpiu to. Tai tų reakcijų, nu, šiaip mano draugai sureagavo tikrai palankiai, tai nebuvo kažkoks, kad vat, mes tavęs dabar išsižadam. Sakau, buvo pavieniai atvejai, kai... Vat, bet jeigu kalbant tokie... taip po to į įsikalbėjimo vat, su šeimos nariais, su draugais, ar galima pasakyti, ar galima traktuoti, kad pasidarė nu, ramiu ant širdies? Pirmaisiais, antraisiais metais tai buvo labai didelis maištis, nes reakcijų, kadangi buvo įvairių, tai su vienais žmonėm pasidarė tikrai daug ramiau širdies, o su kitais tai nu, ten emocijų buvo visokių. Tikrai nebuvo, ta prasme, reikėjo tikrai laiko susitaikyti, nes tai buvo žmonės, kurie visą gyvenimą atrodo kartoja, mes tave mylim, priimam tave visokį, kokį tu ten si pasididžiavimas ir šas tavo tapatybė viską nubraukia. Tai jo, tai čia man buvo staigmena iš tiesų. Nesitikėjau, nu, elementariai mano toks amžius buvo, kad aš kažkaip labai pasitikėjau savo šeimą, nežinau. Gal per daug pasitikėjau, gal ne, bet nu, jie pasielgė neteisingai, netliko savo namų darbų, nepasidomėjo, tai žodžiu. Tai. Bet dabar viskas gerai, aš susitaikęs, man vienodai, atsimenu vieną giminaitę po vieno mano interviu, mane žurnalistė paklausė, sako, nu tai kaip šeima. Nu tai ir pasakiau, kad pusė išsižadėjo. Tai viena ta giminaitė, kuri save atpažino kaip tokia, kuri viena iš tų pusės išsižadėjusių, parašė didžiausią tai paklodė komentarą, kad nu, po to straipsnių ten suskaitė. O tas straipsnis toks skaitomas buvo, nežinau kodėl. Žmonės mėgsta. Mėgsta tikriausiai, o iš tiesų tam atraukinti tokį dėmesį. Prirašė visokį paklodę, ten koks aš nu, blogas, ten visoks, koks anoks. Ir žodžiu, ir kažkaip man ten iškliuvo komentaras kitas žmogus. Prasidėjo. Sako, nu tai nieko keisto, kad jis nebendrauja su jumis. Jezu, kaip jėkiausi tada. Šiaip visokių yra šeimos dalykų pareinančių. Aš labai gerai pamenu vienos mokytojos pasakymą, tai buvo visiškai nesusijęs su LGBT tema, tai mes tiesiog važiavom iš kažkokios tai ten ekskursijos, iš žydų, man atrodo, holokausto vietų, istorijos mokytoja Krasauskinė, man atrodo, tokia jos pavardė. Nu ir jinai, žodžiu, taip sako. Ten kalbėjo iš vis apie profesijas, ne. Sako, nu ko tu pergyveni dėl tų savo tėvų, dėl tų savo giminių, ką jie ten galvoja, ką tu ten mokaisi viešpatį. Nu, taigi bus, taigi paskes viskas migloje, bus taip toli, taigi tai, tau taip tuo metu nerūpės, jie už tave gyvenimo negyvens. Ir man taip įsidėmėjo ta frazė. Ir galėjai pritaikyti savo. Jo, ir ta frazė tinka, jinai daug kur. Tai, daug. Jo. Jons labai gerai užvedė ant temas, kad kartais žmonės yra žmonių, kurie nesupranta. Šeima, kai nesupranta, yra tikiu ir pačiam žmogui labiausiai skaudu. Ar yra toks momentas, kad galbūt tėvai arba galbūt kas nors iš artimųjų rato kreipės į jumis arba, pavyzdžiui, klausia jūsų. Nu, vat, kaip tau pavyko vat, taip ramiai reaguoti? Nu, pavyzdžiui, nežinau, vat, sakot, kad jūs priėmėt labai ramiai, taip tvarkingai, mamai nesiseka taip lengvai priimti. Ar buvo taip iš, galbūt kažkas klausė patarimo, kaip priimti man? Patarimo daugiau klausė ne tiek iš mano dukters tos šeimos, kur mes buvom su pirma žmona, nes mes taip įsiskyrėm, tai nu, būna, kad įsiskyrė ir paskui nebesišneka. Nu, čia buvo tas variantas, bet kad vat, žmonės dabar ypatingai šiuo metu visi, aš visą laiką buvau atviras tuo ir visą laiką, nu, ir kaip pilietis savo nuomonę išsakydavo, kaip atsirado socialiniai tinklai, ten užsidiskutuot gali iki mirties su bet ko.
Ir dabar tai žmonių daug klausia. Daug klausia ir vat, pagėgiai yra, nes čia netoli, ir Gargždai, ne? Gargždai yra. Jo, iš Gargždų miestelio, sako aš, mergaitė, vienturtė, mama uoli katalikė, ir nežinau, kaip pasakyti, tėvo nėra. Buvo tokia situacija, atrodo beviltiška situacija. Ir štiek mergina pasakė, rado, kaip. Yra jo, dabar ypatingai buvo to, bet gal dėl to, kad aš, nu, viešai tą darau, dalyvaujant ten mamos už LGBT vaikus, o šitoje organizacijoje dalyvauju. Tiesiog tenais netgi yra. O kas tai yra pro organizacija, jeigu galima šiek tiek plačiau įgūdinti? Ten tokie keletą mamų susibūrė. Keletą mamų ir Vygaudas. Jo, ir aš jau parašiau, sakau, o man nepriimtis, tai žinoma, sako, ten tų mamų dabar daug jau yra, tikrai ten nemaža tokia organizacija, ta rašinė nuėjo pas prezidentą, išgrasėjo to, tokiu būdu, kažkaip tai, kad jį užkabino, tai vat nuo to ir prasidėjo ta, šita organizacija, ir labai tokia, nu vis tiek, tai tarkim, kada tiesiai vat jūs, ne, tai yra vienas dalykas, jau, ten tos visos babutės ir ten tos visos širinskienės, ten jau mato jūs kaip priešą. Kada eina mamos, jau čia kiti reikalai prasėda, ir jos taip minkštai, jos ten va tokia minkštaja gale, taip sakant. Tai tėvai yra toks šioks toks, galima pasakykim, toks skydas, toks arba taranas, jo, jungtis pramuša kažkokia tarp tas homofobiškos visuomenės dalies. Iš tikrųjų, jos daug labai nuveikia ir jos tokios, ir jų požiūris toksai, pavyzdžiui, aš tai toks žmogus niekada nevinioju nieko į vatą, deduo tai patiesiai ir viskas. Jos mane pasiunčia ten, kur reikia ką nors pamūšti, jo, ten, kur reikia švilniauti, čia pasidėti. Tai tegu eina jos. Jo, tada eina jos ir tai panašiai. Paminėjot vat, Vygaudai, kad viena iš istorija apie Gargžduose esančią panelę, kurias tam, pavyzdžiui, mama yra katalikė, Oli. Kaip kalbant apie bažnyčios santykį, ar yra galbūt iš bažnyčios, aišku, žinom, tas toks didesnis yra, kad jie galbūt priešiškai nusistatė, bet ar yra kunigų, bažnyčių, kurios neslėpia to, kad nu, sutinka ir galbūt priima, gal, ar jos labiau savo vidui, kaip sakyti, informuoja jūs, kad priima, bet savo vidui pasako jums, kad jie negali afišuoti. Klausimas labai geras, nes aš domiuosi labai šitą temą, man labai įdomi jinai yra. Aš dar šiek tiek ir rašytojas ir šiuo metu rašau romaną, kur viena iš temų bus homofobija, ten romanas apie kitus dalykus, bet ten bus ir tokio smurto temų bus, homofobijos temų, alkoholizmo, vat, ką aš ir pats praėjau gyvenime, ką gerai žinau. Su bažnyčia tai reikalai, ypatingai su katalikų bažnyčia tai reikalai yra blogi labai. Tai vat, ir aš taip kažkaip tai pradėjau tyrinėti, iš kur čia ta pas mus homofobija kilusi, tai praktiškai turėčiau turbūt pasakyti, kad bažnyčia prie to labiausiai, katalikų bažnyčia būtent prisidėjo, vis tiek krikščioniškų konfesijų yra visokių. Yra visokių, yra kurios ir toleruoja, kurios netgi įsirašys į programą ten, kad toleruoja. Bet pas mus dominuoja katalikai, Lenkijoje dominuoja katalikai, va vėlgi ir ten kokios homofobijos bangos eina, didžiulės tenas, netgi iki įstatymų prieina, netgi iki miestelių LGBT zonų visokių, nu tokių iki tokių nesąmonių. Tai čia bažnyčios yra veikla. Aš manau, kad ne tiek sovietizmas uždėjo mums tą homofobiją, kiek visų pirma katalikų bažnyčia. Nes pačioj bažnyčiai yra iš tikrųjų baisiai daug kunigų, kurie yra gėjai ir kurie ten pasislėpė. Jie ten savo gėdą, taip sakant, paslėpė. Ir ta tradicija katalikų bažnyčiai yra labai gili, kada vat, žmogus, būtent pat įsivaizduok, 19 amžius, dar kažkokie vat, tokie laikai, kada tenais niekur tu neatsiskleisi, žinai, gimtum 19 amžiu, tai būtų tau šakės su tokiu charakteriu, tikrai. Nu. Tai jie ten, jie ten slepiasi ir jie ten labai randa tokį gerą terpę. Jie randa ir tą pedofiliją va, būtent iš tenais kilusi, vat, jie ten savo tapatybę slepia. Ir labai jam senais kažkaip tai jauku. Tokį paimk Vatikaną, kur iš tikrųjų turbūt didžiausia gėjų sankaupa, bet ir didžiausias homofobijos yra energija didžiausia homofobijos eina būtent iš Vatikano. O jeigu kalbant apie, vat paminėjot,
kaimyninių šalis, ten, Lenkija, va, dabar paminėjo dar tolimės, ten Vatikanas, aišku, yra religiniais sumetimais. Bet kalbant apie emigraciją, ar jaunai dažnai susiduri su tuo, arba galbūt Vygaudai irgi iš kalbų su mamom, galbūt Vygaudai labiau arba su tėvais, jaunai tu iš galbūt šiaip kalbų LGBT bendruomenėje su emigracija. Ar yra tokia problema Lietuvoje, kad lesbietė arba gėjus tiesiog jaučia, kad Lietuvoje jis nėra laukiamas, jis tikrai niekada jų nuomonė nebus toleruojamas ir jis galbūt geriau bėgs į kokią kitą užsienį šalį? Tai mano duktė tokia. Mano duktė, jinai 10 metų gyveno su drauge čia, kūrė gyvenimą savo tikrai, nes turėjo ir namus, ir verslų susikūrusios. Ir patenkintos gyvenimu buvo. Prasidėjo šeimų maršas, o šitie dalykai prasidėjo, politikai užkūrė homofobijos bangą, čia grinai politikų darbas, visiškai politikai ir bažnyčia, va čia dalyvavo tą homofobišką bažnyčios dalys, ne visai nėra homofobiška, yra vienas kitas kunigas netgi, kuris kviečia tos ir kūrė netgi tas saleles LGBT, bet ten jau jie patys turi tarpusavį įsiaiškinti ir atsiprašyti visuomenės, aš taip galvoju, kaip bažnyčia, bet va kaip užkūrė politikai čia tą homofobijos bangą su tuo šeimų maršu. Mano dukrai buvo 3-5 metai, 3-4 tada, dabar jai 3-6, ne? Čia prieš porą metų. Nu, sako, žinok, tėtė, sako, aš jau nebeturiu laiko laukti, gyvenimas per trumpas, pardavė namus, pardavė verslus, nu tiesiog nukirto šakinys. Nu, tokia, tu ir išvažiavo. Aišku, sugrįžė, aš tikiu, kad sugrįžė, bet tiesiog, nu, sako, nu, nėra kada laukti. Jau, sako, jau pusė beveik gyvenimo nugyventa, jau atrodė, viskas taip gražiai eina. Jinai čia ir Vilniuje gyveno, kur gana, nu, saugu yra. Jo, tolerantiškiausias miestas, gana tikrai saugu. Bet staigiai pasijuto nesaugi, vos ne gatvėje nesaugi, aišku, ten net nesiapišuoja nieko, jis sako, visi žino, kad aš lesbietė, kad mes pora lesbiečių, jis gyveno ten 10 metų. Kaip žiūrint į tą, galbūt iš jauno žmogaus perspektyvos, ar dažnai išgirsti, kad, žinok, važiuosiu į ūsienį, nes ten ryškiau šviečia saulė? Tai kai kurie mano pašnekovai iš Jarmo net yra užsienyje gyvenantis lietuviai, LGBT žmonės stebintis, aišku, padėti Lietuvoje, galbūt netgi aktyviai pasisakantis, bet jie yra užsienį, ten atranda savo laimę. Aš tai... Kodėl tu pats neišvažiavai? Tada norėčiau paklausti. O, geras klausimas. Labai kažkam geras reikia kariauti iš tikrųjų. Tikrai. Aš skaičiau... Ta prasme, aš dabar gal nustau mažiau skaityti, aš daugiau rašau, dabar jau išnaudoju tas savo žinias, bet aš skaičiau apie tai, kaip šaudė žydus, kaip kilo ta neapykantos banga, kaip vežė žmonės į lagerius sovietai. Nesinori savo ko gero gyvenimą baigti taip. Ir nu, nesu toks labai jau viskas niekada gyvenime, niekur nepabėgsiu, nepaliksiu ir panašiai, bet vertus, aš nežinau, gal žinant mano charakterį, aš ir liksiu iki galo, kad ir kas atsitiks, bet man elementariai, Vygaudas pasakojo apie tas problemas katalikų, na, šiaip homofobijos, tokios net šiek tiek emocijos pradėjo virti. Tai čia yra labai skaudi tema ir... Skaudi, jie kalti dėl to, jie turi atsiprašyti visuomenės kažkada. Tai įsitikinė 100%. Taip, jie turėtų atsiprašyti. Ja, tada visuomenė prasidėtų susitakyti. Jie turi didelį įtaką, vis tiek, katalikų bažnyčia, ar ten pas mus gal tik 20% jie tą bažnyčią lanko, bet įtaką turi didžiulę. O jeigu kalbant apie politiką, vat irgi mes Vygaudas labai gerai paminėjo, vat šeimų maršo įvairiausias eisenas, kas aš tikiu ir manau visuomenė mato, kaip gesta ta idėja į jų susirinkimus renkasi visuotinius po 8 žmonės. Tai klausimas yra toks labai paprastas, ar politika turi galios ir ar turi noro
kaip sakyti, supratau, klausėt, politikai... Ar turi noro pakeisti esančią situaciją? Dalis politikų turi, tai tikrai. Čia turi būti, atsirasti politikų lyderystė. Jeigu mes turėtumėm normalų prezidentą, kuris būtų lyderis, nesakau, arba vienos pusės, arba kitos, jis toksai kaip ungurys. Aišku, geriau būtų, kad būtų progreso lyderis, o ne praeities lyderis. Mesgi visi jauni žmonės, aš nelabai jaunas, man 60 metų, bet jūs čia visi jauni žmonės. Jūs norite vis tiek gyventi progresyvioj šalyje. Ir politikai, mūsų prezidentas turi žiūrėti progresyviai į ateitį, o jisai remiasi praeitį, 19 amžių. Niekam visi toksai neįdomu. Čia, va, jeigu atsirastų lyderystė, Seime galbūt jos tenais per pusę, sakyčiau, Laisvės partija, pusė ten konservatorių, liberalai ir tai ne visi, kokie ten liberalai. Jo, lyderystės trūksta, politikų lyderystės. O kita pusė, Širinskinė su kompanija, su Karabauskis visais, kita pusė naudojasi, kursto homofobijos laužą ir naudojasi šito. Čia yra nusikaltimas, mano galva, čia iš vis visuomenės stumimas į viduramžius. O jeigu kalbant apie miestus, pavyzdžiui, žiūrint miesto atžvilgių, ar yra kažkoks miestuose išvelgiamas savivaldybės, nežinau, ar bendruomenėje yra kalbama, kad viena ar kita savivaldybė žiūri tolerantiškiau negu kitos? Nu tai Vilnius, aišku, žinoma, čia lyderis, jeigu kalbėti apie progresyvumą. Ir Kaunegi vyko pernai maršas, ir matėm, kaip ten skrido kiaušiniai, ėjo visokios dugninės kalbos, ir jie didžiavosi ten to savo, vadinasi, chamiškumu. Aišku, turi praeiti laiko. Ten pas Matijošaitis homofobas, vėlgi, nuo mero irgi daug priklauso. Meras turi didelį įtaką turi meras savo mieste, jo lab, kad rinkimai, taigi dabar yra tiesioginė mero. Tai va dabar kalbant per artėją, jeigu aš neklystu, rinkimai yra artėję. Taip. Tai ar, nežinau, Jonai, galbūt teko susidurti, arba šiaip kalbant bendruomenėje, kad tam tikrais momentais, kažkas atsigrėžia vis į LGBT bendruomenę, kaip, nežinau, kaip galvodami, kad nupirks, paveiks arba dar kažkokį. Tai yra jaučiamas momentas. Čia gal ne su savivaldybėm rinkimais nesiečiau, bet kalbant apie, pavyzdžiui, patį prezidentą, tai rinkiminiai kampanijai tas ir buvo puikiai išnaudota. Aš palaikau, aš tikrai padarysiu... O paskui pasveikino šeimų maršą. Nu, tai čia... Pasveikino šeimų maršą, patį homofobiškiausią judėjimą Lietuvoje. Ir tai buvo, ta prasme, dar iki tol ženklai, jisai plius bendradarbiavo su to pačiu Laisvos visuomenės institutu. Ponia Nausėdienė kviečia tą institutą svečių, jie ten geria kavą, kalba apie tai, kaip svarbu tradicinę šeimą ten išlaikyti ir panašiai. Tai čia tas buvo puikiai išnaudota, kai kurios beje partijos Seimo irgi tą išnaudojo. Aha. Pasirodė visai kitas vaizdas rinkimų kampanijos ir jau vėliau, kai laimėjo. Kartais būdavo programos įrašyta, mes palaikysim. Tai kodėl jūsų frakcijos pusė narių balsavo kitaip? Šiaip norėčiau pabaigai paliest du pasinius klausimus. Vienas iš jų, mano nuomonė, yra pats skaudžiausias. Tai kai žmonės negauna palaikymo, nesužino kažko ir pasirenka savižudybės kelią. Ar Lietuvoj, nežinau, žiūrint perspektyvoje, nežinau, tai dešimtmečio, 5 metų, kiek pasakysi tiek, dar yra žmonės renkasi kelią, vardan to, kad jie lieka nesuprasti. O kaip turi jaustis, pavyzdžiui, koks 17-metis ar tai 15-metis, kurį tėvai tampo po psichiatrinės ligoninės, jam bandydami pripaišyti visokias tai lyties ten tapatumo, ar tai dar kažkai kokias tai sutrikimo diagnozės ir galiausiai jisai gal bando toliau gyventi, studijuoti, sakykim, kokią fotografiją, jo niekas nepriima, jisai sulaukia nuolatinio to vadinamo heito ir jisai tiesiog elementariai nusižudo. Toks atvejis Lietuva yra buvęs, jis yra labai pagarsėjęs, jo vardas yra Šarūnas. Aš tai konkrečių atvejų nežinau, bet manau, kad tikrai jų yra. Manau, kad jaunimo tarpe gali būti. O tas mūsų savižudybių rekordiniai tie tempai.
Aš manau, kad čia alkoholizmas labai daug daro, bet... Žmonės pasineria. Bet viskas jo susiję, viskas susimaišė ten. Gali būti alkoholikas ir LGBT narys, gali būti daug dalykų. Jeigu jisai žudas, jis vadinasi, vis tiek buvo neatsivėręs, aš manau. Mes negalim šito sužinoti, nes jeigu žmogus priejas, va, tarkim, Jono stadiją, jisai nesižudys. Jisai viešumą išėjo, jisai eis. Aš irgi, pavyzdžiui, nesitrauksiu nuo savo pozicijos, tu man daryk, ką nori. Ja. Tai vat aš ir noriu vat paklausti to, kur, čia galbūt labai panaudosi netinkamą žodį, kreiptis, arba kur gali klausti jaunuolis, arba nebūtinai jaunuolis, kur jis gali kreiptis, kad gautų atsakymus, kad galbūt rastų žmonių, kurie jam gali padėti. Mes turime, beje, mūsų organizacija yra įsteigus net fondą iš gražulio pinigų, beje, jo buvo pradėti gražulio pinigai. Ačiū gražuliui. Jo, ir tenais psichologinės konsultacijas, aš manau, labai toksai geras dalykas ir labai reikalingas dalykas, ir tenais per mamos už LGBT vaikus galima kreiptis žmogui, kuris ieško kelio, kaip pasiskleisti, kaip susireguliuoti santykius, kaip smegeninę susitvarkyti pagaliau, nes tai visų pirma, čia viskas pairsta. Na, aš tikiu, nes galbūt visuomenė, kaip Jonas minėjo, jeigu tėvai renkasi, nors baisu klausyti tą kelią, kad tampo vaiką po ligoninės, galvodami, kad tai yra, liga, tai aš tikiu, kad tam vaikui tikrai ir jam. Tai išsivysto ir depresija. Pavyzdžiui, plakatai Kaune prieš Pride eitynes, plakatai, tai jeigu jūs žudėtės, kodėl, ta prasme, nu tai kaip jūs tokie laimingi su savo tą tapatybę gyvenkit tyliai ir nesižudysit, nu. Tai kodėl tai atsiranda, nes žmonės elementariai... Tai mamos elementariai, už vaikus turi, vadinasi, tokį kanalą. Ne, va, tai jie elementariai susirga depresija, nerimu, ne dėl to, kad jų tapatybė yra, o dėl to, kad paprasčiausiai ta tapatybė kaip yra reaguojama. Čia kelio tokio nėra, ta prasme, išeičių, kaip iš to išeiti, yra pačių įvairiausių, yra labai didelė bėda su psichologais. Ne visi taip pat turi žinių. Vienintelis būdas, ko gero, yra tiesiog įsilieti į savo ratą tą LGBT. Ieškoti kitų žmonių. O kur ieškoti? Va, tada paprastas klausimas yra. Jaunas žmogus yra gabus, pajėgus, pavyzdžiui, susirasti grupių. Grupės, Facebook'o grupės, jų yra tų narių, juose tūkstančiai žmonių, kurie yra pasiryžę tiesiog išskėstom rankom priimti ir palaikyti. Ir plus, vat būtent ten gali ir prasidėti kelias, aš matau, kai kuriuose grupėse naujokų, kurie sako, štai aš dabar čia su toks, žengiu pirmosius žingsnius. Čia sunkiau iš provincijos va tokiems žmonėm, ypatingai jauniem, kurie ten bijo galvą pakelti ir parodyti. Bet kas įdomu, tose grupėse aš pasižiūrėjau, ten daug yra narių, eini per tos narius, tenais pirmi, nuotrauką savo sudėjo, paskui tik paini, kokiu ten 100 ar 50 ją pačią. Žiūri, be fotkių. Natūralus, jauni žmonės. Eini pas juos į profilį, į tikrą profilį. Ten viskas tvarkoja su nuotraukom. O va čia jie netgi ir jauni žmonės. Man kas buvo įdomu, kad jauni žmonės bijo įdėti savo fotkę. O šitą falę. Toj grupėj. Labai man įdomu čia buvo. Baiminas, kaip ir Jonas minėjo, kaip Jono mama. O galbūt kažkas, kaip sakant, ateis ten, apgaus ir dar paviešins viską, nedaug tu dėvi. Vienam tai yra nieko tokio, kitam yra tragedija. Pačiai pabaigai paskutinis klausimas. Tai ko tada, nežinau, palinkėtumėt jaunuoliam, aš paprašysiu Jonai galbūt esu, ko palinkėtumėt jaunuoliam, kurie bijo sakyti, o Vygaudu jūsų paprašysiu galbūt klausimas būtų, ko palinkėtumėt tevam, kuriem pasisakė vaikai ir jie nežino, kaip reaguoti. Tai, Jonai, jeigu gali
Šitą suvengiu dalinti tokius patarimus, ką konkrečiai reikia daryti, bet taip pagalvoju apie save paprasčiausiai, ką pat savo patarčiau tokiu metu. Pirmas dalykas tai būtų nustoti save graužti ir spausti. Pasisakyti, atsiskleisti, susirasti savo tą tokį palaikymo būrelį yra labai naudinga ir ties to reikėtų judėti. Dar ką savo norėčiau pasakyti, tai kad ir kas, kad atstums. Sakykime, aš taip sutinku, kad yra sudėtinga tų jaunų žmonių padėtis, kurie dar yra priklausomi nuo tėvų, bet jeigu tu jau esi išėjęs, taip yra labai skaudu ir kartais būna labai baisu. Bet visą tai užsidengia migla. Galėtų jaunimas biškį senesniam tėvam laiko duoti, o šiek tiek galėtų, ta prasme, kol priims, tai iš karto, tarkim, neįti į konfliktą. Taip, aš sutinku, kad galbūt ir tėvams, ar tai kitiems reikia irgi laiko, bet matot, tai yra labai ant tiek jautrus klausimas, kad vienas baisiai jautriai sureaguoja, kitas irgi dar baisiai jautriau sureaguoja, nes vienas labai tikisi, ar ne, kad priims, kitas, jam yra šokas ir tiesiog konfliktas kartais gaunasi neišvengiamas. Jauriai situacija. Supratau. O tada, Vygaudai, jums ką jau kaip reikėtų reaguoti? Tai man tik vienas dalykas yra vienintelis kelias – priimti. Nėra iš vis kito kelio. Pradėsi šiauštis, prarasi vaikus. Viskas. Tai jisai turi pasverti, tas tėvas arba tą motiną. Jo, kas jam svarbiau, ar girto kaimino nuomonė, ar jam svarbiau ryšys su savo vaikais. Tai čia vienintelis kelias, viskas. Meilė ir viskas, daugiau nieko. Dievo viskas tvarkoja, padėti, įsiskleisti. Supratau, tai ačiū jums labai už pokalbį. Labai tiesiog man tai asmeniškai pasižiūrėjusi laikrodis laikas sprogo. Daug įvairiausių klausimų, aš net jau pamiršau, ką turėjau paklausti, bet daug atsakėt. Ir buvo šiaip labai įdomu, nemelos, tai man pačiam nelengvas pokalbis, nes tu žinai, kokia visuomenės kartais nuomonė yra. Ir jinai kartais po pokalbio su jumis atrodo, kad per tiek daug laiko mažai ir pasikeitė, bet dar kartelį didelis ančių, kad nepabijosi to žodžio išdrįsot atvykti, tai pakalbėti apie LGBT kontekstą, tai dar tą kartelį LGBT atstovas Jarmanet redaktorius žurnalistas Jonas Valaitis. Ačiū tau, Jonai, kad atvykai, labai ačiū. Ir rašytojas, nepaminėjau, kad kanapių namų įkūrėjas, mes prieš tai pakalbėjom šiek tiek su Vygaudu apie kanapių namus, tai Vygaudas Juknelis, tai ačiū Vygaudai, ačiū Jonai, labai laukiu sumontuoto viso pokalbio, nes tikiu, kad bus labai daug naudingos informacijos ir tėvam, ir bendruomeniai, ir miestui, ir tikiu kiekvienam žiūrovui ir klausytui. Tai ačiū jums labai. Dar veikiantis? Lombardė tave apsuks apie pirštą. 30. Išdurs. 20. Ir nurengs paskutinės kelnes. Per skelbimus irgi nežinai, ant ko užšoksi. Tulpė rožė. Tavo snukis plyta drožė. Yra toks perkutelefoną.lt. 1-2. Ir pinigai tavo sąskaitoj. Parduok ar įkeisk mobilų telefoną, neišėjęs iš namų. Perkutelefoną.lt.